Pastaruoju metu pasaulio naujienose vis dažniau pranešama apie mirtinas klimato kaitos pasekmes, kurios kelia ypatingą susirūpinimą. Daugumai žmonių žodis sausra gali neskambėti kaip baisus žodis. Tačiau ilgai trunkančios sausros gali būti tokios pat pražūtingos, kaip ir didžiausios nelaimės, sunaikinančios derlių, sukeliančios badą ir vandens krizės. Urugvajaus sostinėje jau kelis mėnesius tęsėsi didžiausia sausra per pastarosius 70 metų. Montevidėjuje ir jų apylinkėse, kur gyvena daugiau nei pusė šalies gyventojų, pamažu baigėsi geriamas vanduo. Ir dėl to, birželio 19 dieną regionuose paskelbta nepaprastoji padėtis. Nuo 2023 metų birželio pabaigos Paso Severino rezervuaras, pagrindinis gėlų vandens šaltinis, ištuštėjo iki istoriškai žemiausio lygio ir jame yra mažiau nei 3% įprastinių vandens kiekių. Buvau tik kelis kartus ir mačiau, kaip lygis nuolat krenta. O šiandien jį visiškai ištuštėjus, vandens beveik neliko. Niekada nemanėme, kad sulauksime tokių momentų, kai pamatysime ją be vandens. Nes tai buvo tikrai spūdinga vandens jūra. Aš niekada nemačiau užtvankos tokios blogos būklės. Aš niekada nemačiau tokios silpnų vandens srautų. Skirtingai nei kai kuriuose kitose Lotynų Amerikos šalyse, Urugvajaus gyventojai galėjo saugiai gerti vandenį iš čiaupo. Tačiau dabar vandentiekio vanduo nebelaikomas tinkamu gerti. Jo skonis sūrus ir jis gali sukelti skrandžio negalavimus. Dėl šios priežasties didėja vandens išpilstytojų butelius paklausa, o daugelis priemonių, kurių imtasi padėčiai pagerinti, yra lašas jūroje ir neveiksmingos. Urugvajui, kaip ir daugeliu kitų pasaulio šalių ir miestų, reikia ilgalaikės vandens strategijos. Padėtis kaimyninėme žemyne taip pat rimta. Ypač didelį susirūpinimą kelia didėjantis vandens trūkumas Meksikoje. Jungtinių Amerikos valstijų, Misūrio, Ajovos ir Ilinojos ūkininkai jau patiria ekonominį spaudimą, pastebėdami, kad sausra didėja greičiau nei auga derlius. Dėl lietaus trūkumų žmonės nerimauja dėl savo pasėlių būklės, o tai gali dar labiau paveikti maisto produktų tiekimą. Paprastai tokias sausas sąlygas matome tik liepos pabaigoje, rugpjūtį ir rugsėjo pradžioje. Labai sausa, labai liūdna. Jei per artimiausias kelias savaitės nebus lietaus, aš sakyčiau, kad tai būtų pagrindinis veiksnys, lemiantis mano sprendimą. Vis labiau nerimauju, bet vis dar tikiuosi lietaus. Pietryčių Azijos gyventojai susiduria su ekonominiais sunkumais dėl vandens ir elektros trūkumų. Šiaurės Vietname po kelių karščių bangų ir precedento neturinčios sausros išdžiūvo pramonės sektoriui svarbios upės ir rezervuarai. Kaimyninių šalių žemės ūkio gamybė ir pramonės sektoriui taip pat grėsia sausringo klimato poveikis. Dar praėjusią vasarą sausra ir vandens stygius taip pat buvo rimta nelaimė ir Europos žemyne. O ekspertai prognozuoja, kad netrukus prieiga prie gėlų vandens gali tapti viena didžiausių regiono problemų. Šiuo metu su sausra susijusi ekonominė žala Europoje siekia 6 milijardus 200 milijonų eurų per metus. Ir prognozuojama, kad pasaulinis šio reiškinio poveikis dar labiau pailgės ir išplis. Mokslininkai jau seniai perspėja, kad klimato kaita didina ne tik ekonominių, bet ir kitų krizių riziką. Skatina karus ir konfrontaciją dėl gyvybei būtinų gamtos išteklių. Ir ne viena šalis negali išspręsti šios problemos viena. Mokslininkai taip pat teigia, kad išgelbėti mūsų planetą ir visos žmonijos išlikimą įmanoma tik suvienijus visus žmonės ir jų mokslinį potencialą. Daugiau apie tai galima sužinoti tarptautinėme forume Pasaulinė krizė išeitis yra.